Nu blemba. Velis left. Velis join. Velis left. Velis join. How do you say? De groovy? How do you say? De gorgeous. Rip English. What? Каже, що носиш нека. How do you say? Delight, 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 delight. Jozef, skip to jiems. Vieną griežtį. Vieną momentą. Nu kaip jis nemiršta? Gerai, eikit žaisti. Tai vyras. Kas ten Jozef? Nu kaip jis nemiršta? Lemba, kas jis stabdys. Taip, pas mane ten klepa. What? What? Debilo. What? Ne, praeš nekiek. God damn it. Kaip jis nemiršta? What? Uga, čia, uga, uga. Nu ble, kaip jis nemiršta? Kaip jis nemiršta? Lopo. Kaip jis nemiršta? Could not join server, kas čia prie nesąmonės? Ne, prisišnekė. Tai už šitą rašo. What? Tokias nesąmonės. Jiem turėtų būti gėda. Aš ne tos glušos. Atsiprašau, o blėt ir nušu. Jau, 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 ramiai, ramiai. Jau tokias nesąmonės iššaudo. Lietuviškai rašyk klopas. Bėgu, bėgu, bėgu. Klopas. Na, nugra karli tau. Karas tau. Kulas turėjo. Kaip jis nemiršta? Rip English. Tas tai liurkas. Kiklas nežaudė. Ką daryti? Bėgu, bėgu, bėgu. Jiem turėtų būti gėda. Heks. Nu kaip jis pabėgo? Ne, kaip jis nemiršta? Jiem turėtų būti gėda. Kaip jis nemiršta? Lemba, kas jis stabdys. Kaip jis nemiršta? Kaip jis nemiršta?